suprantat, tų pergalių nėra, nu, realiai šiandien beveik visas rungtynės kontroliavo. Ir viskas buvo gerai, tik reikėjo laikytis to žaidimo plano. Nu, ir paskui, nu, matot, paskui tokios klaidos, kur mes susitarę, tritaškis, kur negalėjo įsimest to, tas žmogus, net negalėjo įsimest realiai ten, mes taip susitarę. Tritaškis su bauda, Dimša pataiko iš pokrepšio 6 taškai. Būtų 6 taškai 1.5 minutės. Vietoj to, kad jis neįmeta iš pokrepšio, didelis žmogus, jis grįžęs ten su baudoje ir gauna 2 taškus su bauda. Jau žinot, aš jau nesakiau, bet aš sakau, man šiandien jau netgi, aš sakau, gal patys nenorit laimėti, nu, realiai viskas buvo mūsų rankos. Paskutiniais 2 atakos, vėl iš pokrepšio neįmetam, kažką ten, metė jie baudą prie lygaus rezultatų. Metė baudą, neįmetė, reikėjo tik pasimt kamuolį. Pasiima kamuolį, nu, tai kiek čia sutapimų gali būti? Piktas labai tikrai ir... Tikrai dabar dirbom šią savaitę ir tikrai matosi, kad tas žaidimas pagerėjęs, tikrai, kai vaikšto mūsų kamuolys, viską, aišku, labai nustebęs, bet tikrai Edvinas mums labai padėjo šiandien. Labai. Ir Tadas Klimavičius, lyg tai turėjau, nu, vat, nepaėmė tų kamuolių, bet stengėsi, bet turiu tikrai daug ką pretenzijų. Užsieniečiam tai labiausia. Čia, žinot, gali sakyti, žmogus turi atvažiavęs rodyti rezultatą, o ne būtų kitų šešėlį. Bušnieka su visais tikrai, nes mums ir taip yra sunku, ta situacija dabar labai sunki. Ir aš vyrams sakau, kad jie turi suprasti, kad jie turi visą širdį atiduoti. Šiandien, vat, viskas buvo gerai, tikrai gerai, gražios rungtynės, labai gražios. Atrodo, viskas tvarkoj, paima 2 minutės viską nubraukė ir viską. Ar dažnai reiškia, kad gali būti kieno nors ir paslaugų? Aš manau, tikrai, nereikia čia slėpti nei ką, nes aš manau, kaip ir visi žmonės ateidami žaist į komandą uždirba pinigus. Tas pats, jeigu tu gerai dirbi, tu tuos pinigus gauni. Jeigu tu dirbi blogai, tau ateina direktorius ir pasako, atsiprašau, kad tu negali čia, aišku, ne man vienam spręsti, bet yra žmonės, kurie, nežinau, arba bus šnekama, kad tikrai tokie pinigai negalima mokėti, nežinau. Nežinau kas, bet čia tas dalykas, aišku, pribrendęs ir, aišku, mes ir šiandien Lukašovas buvo, bet jis negali, žmogus dar paprasčiausiai nepasiruošęs. Tai va, būtent apie tos naujokus, galbūt kiek plačiau, Edvinas, Denisas, kaip jų žaidimo? Nu, matau, Denisas, sakau, Denisas, kiek šiandien žaidė, aš net šiandien plaukiu, Denisas, čia pasiėmė protokolą pusiau nematyti. Net nematau, kur jūs čia vietoj. Neturit protokolo čia. Ne, nu, tai va, čia va kaip tik ant pavardžių. Tai esmė, bet aš manau, aš kokie virš 10 minučių tik tai. Pradžių, kai kol jis nepavargęs, buvo viskas gerai. Bet jie matosi, kad jis nesportavęs. Tai aš manau, mes dabar turėsim tą savaitę ir turėsim tam, kad šitos dalykus va, reikia mums taisyti. Jam pasportuot, paskui kažkurius dalykus komandai pataisyti, čia viskas, bet sakau, nu čia netgi ne tas. Čia yra grinai, nu atgale, nu grinai energijos to, ką ten pasikeitė, viskas porą kartų užatakavom, prarado kamuolį, išėjo, nu aš vat pavyzdžiui, Ambredo labai piktas. Tas va, kur Edvinas 5 gavo, jis turėjo tą žmogų užatakuoti, jis net negalėjo pagalvot, kad ten gali krašte įsimest. Jūs suprantat, ir pasiima, mes gaunam 3 taškį su tuo pačiu veidu, žinot, kai aš kaip būdavo ir tie lietuviai, kaip sako, pergyveni kažkaip, nu, su vienu veidu praėjo, ateina jokių emocijų. Jo, ne, jokių emocijų nėra, suprantu. Tu pralošiai, tas pats ir Dimša paėmė, prametė iš po tos kažiai, sakau, nu toks atsakingas, galima sakyti, mačiau. Tai tu paim, grįžk atgal, apsigink, tu grįžu, buim, bauda iš po kažiais. Gal žiūrėjus, kiek lemia ir veikia tie pralaimėjimai? Nu gal, bet tie pralaimėjimai buvo 2 pirmoji pusė. Prieš Dzūkiją ir prieš. O ten kiti tokį sunkumų buvo ir prieš Klaipėdą, ir prieš Neptūną, ir prieš Lietuvos rytą. Čia dėl tų pralaimėjimų ir šiandien sunku, nes Pasvaly visą laiką sunku yra žaist. Bet realiai viską buvom pasiruošę ir viskas buvo gerai. O taip, kad sakau, kad visą tą darbą savaitę turėjom, visą tą darbą paimam, bim. Ir mums vėl reikia vėl prieš tos duobės kilt vėl. Vėl lauktų rungtynių, kur laukia Žalgiris, laukia Utena išvyko. Prantam. Tai va, tiek.
Tai noras laimėti, aišku, didelės pastangos gynybos, stengiamės kuo geriau apsiginti, aišku, buvo klaidų, bet, žinot, be klaidų ir žaidimo nebūna. Bet norisi, kad tų klaidų būtų mažesnių, ypač tokių elementarių klaidų gynybai, kad dar daugiau priversti varžovą klyst, kad dar daugiau jį sukaustyti gynybai, bet mūsų gynyba kažkiek šiandien ir padėjo, nes varžovai padarė 19 klaidų, tai to pasieka ir buvo tos gynybos mūsų, agresyvios, išprovokuojančias klaidas. Tiek. Jeigu mus neišmuštos tos traumos, tai aš galvoju, kad taip. Vaikinai pradeda tikėti tą, ką mes darom, bet sakau, tai tas va šis pasiruošimas nebuvo tiek produktyvus, nes mes viską darėm lietai, viską darėm, daug ką darėm pusė jėgos, nes, sakau, abudu pirmi numeriai traumuoti sumuštom kojom. Rainas dar vakar vos lakstė. Šiandien jis jau daugiau mažiau. Tomui nepraeina, bet tikėsimės iki lietkabelio jie atsistatys ir jau bus pilno pajėgumo. Tai va, tai...